Šiek tiek pradėti nuo kitų dalykų. Reikia jums parodyti dvi nuotraukas. Ir paklausti, ką jūs matytumėt bendrą šiose nuotraukose? Meilė. Meilė. Artumas. Ką dar matot? Artumą. Rūpestis. Rūpestis. Kas dar? Bendrystė. Bendrystė. Kas dar? Skrydis. Skrydis. Skaičių. Kiek? Skaičių. Skaičius. Du. Du tikriausiai. Kas dar? Dar šablėkit, dar. Intymumas. Nuotaikos, kas taip? Optimizmas. Kas dar? Intymumas. Intymumas. Čiauškėjimas. Kas dar? Dabar pridėk. Mylinacija. Dar. Šiluma. Šiluma. Sakykim, kitoj nuotraukai. Tėvystė. Tėvystė. Gali būti iš to, teisingai. Nu, dar noriu, kad pagalbtumėt, nereikėtų man sakyti. Formatas nuotraukos. Kas taip? Formatas? Nu, tai reikia pagūdžiais taip. Lyderystė vienas išskirtinis, stipresnis. Vienas stipresnis, ne? Nu, kas dar? Na, gerai, tai čia dar vėl uždėrašyti. O kaip su pasitikėjimu? Šiek tiek yra, ne? Nu, ką? Kažkai išreikšta. Tai būtų taip aiškiai, tai iškart pasakytumėt, nebūtų visako. Jo, iš tikrųjų, bet man labai smagu, kad jūs visą ką pasakėt, tikriausiai sinonimai pasitikėjimo arba dalis pasitikėjimo, visą tai, kas jūs sakėt, ne? Tai vėlgi parodo, kad pasitikėjimas yra du stogas. Ketvirtoji knyga bus apie pasitikėjimą. Ketvirtą knygą parašė Stefano Kovėjaus sūnus, Stefanas Semer Kovėjas. Ir tiesa yra šiek tiek kitokia ir žiūri visus procesus šiek tiek kitų kampų. Žiūri per pasitikėjimo prizmę. Tas pačius reiškinius, į tą pačią vadybą, į tą pačią bendravimą su žmonių per pasitikėjimo prizmę. Todėl kviečiu susidomėti ir pasiklausyti, ką jinai bus. Taigi, pats autorius matom jau irgi nebe toks jaunas, gal ten bevegiškai jaunesnis, nes nuotrauką parodė. Jis iš tikrųjų yra žinomas žmogus pasaulyje. Aš Harvarde pabaigiau verslo magistro kvalifikaciją ir žinomas tom, kad pradėjęs dirbti paprastu vadybininku COVID įtrašį kompanijai, tapo jos vadovo ir prezidentu ir vedė tą kompaniją į priekį ir sėkmingai tą kompaniją veikia. Tai dėl savo tikrų darbų, dėl tos nuo žemiausios grandies perėjimo iki pačio prezidento, jis yra žinomas ir gerbiamas. Visur kviečiamas skaityt paskaitų, tas jos labai brangus ir laukiamas visur pasaulio auditorijos. Turi savo įsteigęs kompaniją, COVID Worldwide, COVID Link Worldwide ir ko užsiema, tyria organizacijose esantį pasitikėjimo lygį, kuria priemonės tą pasitikėjimą kelt ir tikisi, kad organizacija pasieks gerų rezultatų. Iš to, kad tavo kompanija gerai veikia, vystosi ir daug pinigų jisai uždirba, tikrai rodo, kad jo metodai, jo tiesos veikia realiam gyvenimui. Ir įmonės įstaigos perka šitos jo mokymus, perka šitą jo pagalbą ir kelia organizacinį pasitikėjimą. Gerai. Čia apie konceptus ir kalbėjom prieš tai ir klausimas jums, kaip jūs tą pasitikėjimą suprantate. Čia pačiu pradžioj nemažai lygti papaišioju ir prieš tą klausimą jūs atsakyti, aš labai norėčiau, kad jūs susėstumėt, bent į 3 dalis, dar vienas, jeigu žmogus šiandien ateitų, nors tai tenai, 3 komandos, paprašysiu paprašyti. Rinkis, sakytų rinkis. Paprašysiu paprašyti, tiesiog paprastą tokį minčių žemėlapį. Žinot, per vidurį parašykit pasitikėjimas ir paskui kas iš jo išaugs, kas tai yra, taip? Ar tenai ir su kuo jis jums yra susijęs. Tiesiog 5 minutės, 3 dideli lapai, Iš čia.
duosiu formatorių. Labai greit tai, kad turit galvoj, tai ir surašykit. Kita? Ir šitą lapą mes paimsim pranešimo pabaigoje. Pažiūrėsim, ką su juo padarysim. Tai ką čia pabandžiau iš jūsų padaryti, tiesiog kaip jūs suvokiat pasitikėjimą, pabandyti atpažinti, ką jūs turite pas save ir kokias žinias turite pasitikėti. O kokias žinias ir kokį suvokimą turi pats Stefanas Kovėjus, mes tuo ir pamatysim. Sako, Kovėjus gan dažnai dirbdamas auditorijose, jisai daug pranešimų ir seminarų skaito. Sako, gan dažnai žmonės sako tokius paprastus dalykus, kad nebegali jau apsikęsti su intrigom darbe, kad daug bendradarbių arba ignoruoja, arba lipa jiem per galvą. Kiti jo pranešimų dalyviai sako, kad vaikai auga ir tampa vis nepaklustesni, neįmanoma su jais susitarti. Dar kiti sako, kad kažkada padariau klaidą, įžeidžiau kažką ir nebeina pataisyti santykį. Ir gan dažnai iškelia klausimą, kaip elgtis. Kaip elgtis ir aš klausiu jūsų, o kaip jūs elgtumėtės tokios, ir kaip elgitės tokios situacijos, jeigu būtų tokios situacijos, arba jeigu yra, kaip jūs elgitės. Ar jūs keičiate, norite situaciją pakeisti ir darot pastangas, ar vis tik jūs paliekate kaip status quo ir iš tikrųjų, kad jinai nepakeičiama. Tiesiog yra kaip yra. Ar būtumėt vis tik linkę keisti, ar palikti, nes nėra jos kaip pakeisti, nes tokia yra situacija. Kokios turit nuomonę? Keisti, o kodėl? Todėl, kad bet kur jau sustovėjus energija iš principo jau niekur neveda. Tik tai kažką darant galima kažką tai pasiekti ir kažkokio rezultato naujo. Kaip kiti galvoja? Nemalonu, kai negali gyventi situacijoje, tai arba tada atsiriboja, išeini, arba bandai, ieškai būdų, kaip tą pačią gyventi. Jo, tai tie autorius ir sako, kiti taip, uždeda sieną, ką darysi, jau su to čia pamiršta, jau taip yra, ir viskas, ne? Arba sako, ėmiesi tada priemonių, ėmiesi veiksmų ir kažką darai. Tai čia sako, tik tai daryk, tik tai keisti. O Italija sako, kad galima ir taip daryti, ne? Kaip kiti galvoja? Kaip kiti rinktis? Ką jūs renkatės? Geriausiai, kaip tai būna pas mus gyvenime. Visos situacijos yra problematiškos, o kai yra problema, tai ieškai išeities. Štai verčia žmogų kažką keisti. Norit kažką keisti. Jo, autorius labai, taip pat kaip ir jūs sako, kad labai pritarėjau, kad tokias situacijas ne tik galima keisti, bet reikia. Bet būtinai reikia keisti, nes ir sako, kad tos situacijos tiek šeimose, tiek darbe labai būna susijusios su pasitikėjimu. Ir jeigu mes jas norim keisti, vienas būdų yra keisti pasitikėjimą. Tiek mumis pačiais, tiek mūsų pasitikėjimą kitais. Ir sako, jeigu mes naudosim pasitikėjimą, žiūrėsim į tai iš pasitikėjimo prizmės, mes tai galime pakeisti. Ir jis vėliau duoda instrumentus, kuriuos mes pažiūrėsim. Dar parodydamas, koks svarbus yra pasitikėjimas pas mumis, sako, pabandom pažaisti tokį žaidimą. Pabandykit savo prieš akis dabar pastatyti paveikslą žmogaus, kuriuo labai pasitikite. Tiesiog taip iš atminties ištraukit ir pastatykite tą žmogų, kuriuo tikrai labai pasitikite. Ir paklauskit savęs tokių klausimų. Kaip jūs su juo bendravote? Ir kaip sprendžiate įvairius klausimus ir problemas. Gerai, dabar tą paveikslą pasitikit kažkur šalia
ir ištraukit paveikslą žmogaus, kurio visiškai nepasitikit ir neskolintumėt nei centų. Net tai, kad neskolintumėt, bet galbūt ten pikselės ar dar kažkaip. Kurio tiesiog nepasitikit. Paklauskit irgi tų pačių klausimų. Kaip bendraujat su juo ir kaip sprendžiate įvairius klausimus. Ir autorius klausia skirtumą. Ar yra skirtumas? Tarp to žmogaus klausimų sprendimo ir tarp kito. Vieno pasitikė, to kito ne. Yra. Tai autorius ir sako, kad čia yra pasitikėjimo reikšmė, kad tai žmonės, kuriais mes pasitikim, ir tie žmonės, kurie pasitikim mumis, mums dirbti gaunasi lengviau, greičiau ir efektyviau. Dėl to pasitikėjimas yra svarbus, kaip pareiškinys, ir jį reikia žinoti, suprasti, suvokti ir puoselėti. Autorius, pradėdamas savo knygą, teigia, kad šiuo metu pasaulyje yra pasitikėjimo krizė. Bet knyga parašyta kaip tik prieš pat didžiąją krizę Amerikoje, kuri iššaukė viso pasaulio krizę. Ir jo tas skaičiavimai vis tik iš tikrųjų pasiteisino. Jisai paima vieną tokį pavyzdį. Sako, buvo atlikti tyrimai, kur buvo apklausiami pabaigę studijas studentai, ar jie sukčiavo. Tiesiog buvo prašoma jų prisipažinti. Visiškai anoniminis tyrimas, kuriem nebūtų jokio rezultato. Ta tyrimą atliko gan žymi kompanija ir kompetitinga, ir tikrai skaičiai, sako, yra įspūdingi. Didžiulis skaičius žmonių savo studijų metu sukčiavo. Ir klausia, kaip mes jaustumėmės, jeigu mes atsigultume ant operacinio stalo ir staiga sužinotume, kad tas chirurgas, kuris mūsų operuos, sukčiavo visą savo studijų laikotarpį, nusirašinėjo ten matome kažkokius darbus. Ką jūs darytumėte? Sako, negulčiau, ne? Ir čia sakė, greitai stočiau pardėčiau. Iš tikrųjų, sako autorius, yra pasitikėjimo krizė. Pasitikėjimo krizė. Kitas tyrimas yra Lietuvoje. Lietuvoje žmonės buvo apklausti, ar kaip jūs manote, ar Lietuvos sąžiningas verslas. Tos dvi vidurinės dalys yra, kad labiau nesąžiningas negu sąžiningas, arba kad išvis nesąžiningas. Ir vėlgi tyrimas atliktas 2008 metais. Vėlgi rodo tą patį, kad pasitikėjimo krizė yra. Ir autorius klausia, jūsų nuomonės, ar pasitikėjimas yra susijęs su ekonomika? Kaip jūs galvojate? Ar pasitikėjimas yra susijęs su konkrečia ekonomika, tai yra su finansais? Pats pasitikėjimas tarp žmonių arba tarp organizacijų visoje valstybėje yra susijęs su pinigais. Turi kažkokį įtaką ar ne? Viską galima nupirkti, sakė, dėl to turiu. Kaip kiti galvoja? Pasitikėjimą nupirks, bet pirkti diplomą, pirkti mokslo, žinias. Tai pasitikėjimo nebuvimas kažkaip gali. Pasitikėjimo krizė tai yra sąžinės krizė. Tai nėra sąžinės. Taip. O tai susijęs su finansais? Susiję. Jo, tai autorius labai panašiai teigia, sako, kad jeigu tokia formulė sėdė, iš tikrųjų įvedė ten daugiau skaičiavimų, aš jums išinu pavyzdžių. Sako, jeigu pasitikėjimas krenta žemyn, tarp santykių, tarp organizacijų ar tarp proceso greitis mažėja, o proceso kaina kyla. Ir pateikė tokius pavyzdžius. Sako, iki rugsėjo 11 tų nelaimingų atsitikimų į Amerikoje, ne nelaimingų atsitikimų, bet teroristinių išpuolių, aš, sako, į darbą, į seminarus skrisdavau, atvažiavęs 15 minučių prieš aerouostas. Greit pasidavau mašiną, nubėgdavau, ten man užregistruodavau, 15 minučių prieš lėktuvį pakėlant, aš dar spėdavau į šou. Kas, sako, atsitinka dabar? Sako, aš turiu pralaukti 1,5 valandos patikrinti. Mane tikrina, sako, greitis procesų labai sumažėja, o aerouostam reikia prisamdyti papildomus specialistus, įgyti papildomus įrangos ir taip toliau. Žodžiu, pasitikėjimas žmonėm, kurie skraido, sumažėjo, greitis sumažėjo, kaina išaugo. Kitas pavyzdys. 2000-aisiais ir 2001-aisiais buvo sugautos Amerikos korporacijos didžiulės, kad jos sukčiavo su mokesčiais. Amerikai gan yra laisvas principas, kad jos ten pačios tos deklaracijas teikia. Žodžiu, buvo sugautos, kad jos iš tikrųjų duomenų nepateikė ir sukčiavo. Tai vyriausybė priėmė tokį
Sobano ir Auxilio įstatymą, kuriuom privertė papildomai ir priversinai teikti didžiulis ataskaitų pluoštus. Ir sako, dabar paklausti bet kokio korporacijos savininko ar bet kokio buhalterio, kuris, kas tai yra Sobano ir Auxilio įstatymas, sako, visi paminės blokuoja. Sako, tai yra papildomas darbas, papildomas išlaidos ir taip toliau. Taigi, kas atsitiko? Pasitikėjimas vyriausybės tom korporacijom krito, greitis proceso krito, nes korporacija daugiau reikėjo laiko skirti ataskaitų pildymą ir kaina išaugo, reikėjo samdyti papildomų darbuotojų ir iki šiol tai yra. Sako, yra atvirkščiai. Jeigu pasitikėjimas auga, tai greitis proceso auga, o kaina krenta. Pateikė tokius kelis pavyzdžius, vienas iš tokių mums artimesnių galbūt būtų, sako, šalia manęs, New York'e, kuris nuomoja ofisą, Džimis, jo toks įdonis, sugalvojo padaryti biznį ir pardavinėti spurgas. Nu ir taip jau atsitiko, kad tos spurgas nepasinkos kainas, ten kartu su kava ir sako, žmonės tikrai praeidami visai mielai iš jo tas spurgas pirko. Ir taip tapo savo sėkmės įkvėpė. Pasidarė labai didelį eilė, 11 valandą visi išeina į tos priešpečius, mato, kad didelį eilė buvo ir jau nebestovi pasi ir eina ieškoti kitų. Bet tas Džimis pradėjo sugalvo, kaip čia jam vis tik daugiau tų pinigėlių uždirbti. Ir galiausiai jisai išanalizavęs visą procesą nuo to kliento ateimo iki išėjimų, kur ten vis ilgiausiai užtrunka, atrado tokį, kad, sako, man ilgiausiai užtrukdavo, kada aš atidavinėjau, atskaičiuoju gražą. Nes tas spurgas ten tas pats klientas pasiema, aš tik tai, kol skaičiuoju gražą, kol ilgiausiai užtrunka. Jisai ką padarė, jisai paima į indelį, padėjo ženkliuką, kad gražą dėti čia ir imdavo, arba pasimti gražą, arba dėti čia ir imdavo tik tai stambes kupiūras. Jisai pasitikėjo žmonėm ir kas atsitiko. Tada žmonės paskui gale dienos jam suskaičiavo, žmonės ne tik teisingai padėdavo ir pasimdavo gražą, bet dar ir palikdavo arbatpinigių, o jisai daug daugiau parduodavo spurgų. Tai jisai pasitikėjo žmonėm, greitis procesų išaugo, kaina automatiškai sumažėjo. Kaina sumažėjo, nes jis daugiau. Šiandien tas paskas šiais metais bandyta daryti žmonėms ir žmonėms knygą galima paimti, pinigėlius pačiam ir dėžutį mesti. Tai jau seniai nusipirkė šitą. Tai va, tai tiesiog tikriausiai paskaičiuojama, taupoma ir taip bandoma dėka pasitikėjimo išsiauginti didesnį pelną. Gal noriu pasimti gabaliuką? Markę meti. Dėžutė, ne, tai buvo šios 12 metų, kai aš kalbau irgi. Sakau, darželėje ale vakarušką, susiveža viską. Už kiekvieną pyrago gabaliuką, kurį noriu pasimti. Drąsiai viskas, ne? Tai va, tai tiek pasakovėjus pasitikėjimas tiesiogiai lemia ekonomiką. Jis taip pat yra įskaičiavęs į formulės ir kitas, kuris pateikė knygą, aš tiesiog pateikiau paprastesnį variantą su keliais pavyzdžiais. Pasitikėjimas vis tik siejasi su ekonomika ir yra svarbu pažiūrėti ir iš pasitikėjimo kampo į ekonomiką. Gerai, dar vienas toksai tyrimukas, kadangi jis dirba su organizacijom ir tyrė koks pasitikėjimo lygis pačiose organizacijose, tai, sako, tyrimai rodo, kad tose organizacijose, kur yra aukštas pasitikėjimo lygis tarp darbuotojų, tarp vadovų ir darbuotojų, tos 3 kartus uždirba daugiau pinigų, negu kad tas lygis pasitikėjimo yra žemas. Sako, yra akivaizdus pavyzdys, kad jeigu keliant pasitikėjimo lygį organizacijai, keliant pasitikėjimą tarp žmonių, iš karto nauda matoma akivaizdžiai, 3 kartus daugiau uždirba. Taigi, kaip spręsti pasitikėjimo krizę, kuri buvo prieš tai ir ją reikėtų spręsti, nes matom, ekonomiškai tai apsimoka. Kuriai siūlo, sako, skaitykit toliau, kas tenai bus parašyti. Taigi, kas yra pasitikėjimas ir kaip jis veikia pagal Kovėjų. Kovėjus sako, kad nepateiksiu aiškaus pasitikėjimo apibrėžimų. Galbūt bendrai apibūdinti pasitikėjimas tai, ką mes jaučiame. Jaučiame tiek savo, tiek ir tiem. Ir pasitikėjimas mums asmeniškai reiškia tikrumą. Ir sako, jeigu pasitikite žmonėmis, esate tikri, kad jie bus sąžiningi ir nebijojate jų sugebėjimų. Ir priešingai, jeigu nepasitikit ir pasitikėjimo priešingybė yra nepasitikėjimas arba įtarumas.
Ir jeigu mes nepasitikim žmonėm, mums gali atrodyti įtartini jų ne tik veikla, bet ir rezultatą. Jeigu jie mums atrodo įtartini. Ir pacituoja Gandhi, kuris sako, kad jeigu žmogaus motyvai įtartini, visas žmogus mums atrodo nepatikimas ir visą, kai jis daro, mums bus abejoti. Taigi keli mitai ir tikrovė. Autorius sako, kad yra mitai, kurie sklando mūsų visuomenėje. Pavyzdžiui, pasitikėjimas yra neapibrėžimas. Tiesiog kažkoks toksai tarės. Sako, tikrovė, pasitikėjimas yra labai konkretus ir aiškiai pamatuojamas, netgi išreiškiamas finansinė išraiška. Ir mitas, kad pasitikėjimas yra lėtas. Tai sako, kad niekas nepranoksta pasitikėjimo greičio. Mitas, kad pasitikėjimo pamatas yra vien tik žmogaus sąžiningumas. Autorius aiškiai išskaido, kas sudaro pasitikėjimą, tai charakterio ir kompetencijos savybės. Mitas, kad pasitikėjimas yra arba jo nėra, čia nieko nepadarys. Kad dažnai tai žmonės sako, tiesiog nepasitikėjimą, tiesiog pasitikėjimą. Autorius sako, kad pasitikėjimą galima išlaikyti, sukurti arba sugriauti. Taip pat mitas, kad iš karto galima pelnyti tik tai vieno žmogaus pasitikėjimą. Autorius sako, kad jeigu mes pelnėm vieno žmogaus pasitikėjimą, tai pelnam ir visų žmonių, kurie pasitikė tuo žmonių pasitikėjimą. Dėl to tas greitis ir yra toksai didelis. Iki, kaip autorius sako, kad pasitikėjimas sklinda mūsų visuomenėje. Sako, viskas prasideda nuo savęs. Tai pirmoji banga, nuo ko prasideda pasitikėjimo sklindimas, tai yra pasitikėjimas savim. Ir pasitikėjimas savim, jisai patiria per 4 tokius patikimumo branduolius. Mes labai savim pasitikim, jeigu tai visi 4 patikimumo branduoliai pas mus yra stipri. Antroji banga, kaip sklinda pasitikėjimas į visuomenę, tai yra pasitikėjimas jau su kitais, su šalia esančiais, su partneriais. Tai yra elgesio taisyklės, kurias jis pateikė savo knygų. Trečioji banga, tai pasitikėjimas pačioje organizacijoje, visoje organizacijoje. Ketvirtoji banga pasitikėjimas rinkoje, tarp organizacijų. Ir penktoji banga pasitikėjimas visuomenėje. Pasitikėjimas visuomenėje. Jisai pateikė tokį modelį, sako, kad jeigu lašas krenta į vandenį, jisai sukelia bangas, tai čia labai panašiai vyksta su pasitikėjimu. Tos bangos visą laiką reguliuoja iš vidaus į išorę. Ir ką aš padarysiu čia šiandien, tai aš pristatysiu tik tai dvi pirmasias bangas, kurios, manau, tikrai siejasi su kiekvienu iš mūsų. Tai pasitikėjimas savim ir pasitikėjimas tarp partnerių santykius. Tai pati pirmoji banga, pasitikėjimas savim ir iš ko jinai susideda. Dar kitaip vadinamas asmeninis patikimumas. Kaip ir sakiau, tai Stefanas Kovėjus panašiai kaip ir tėvas, jo sako, kad viskas vis tik plinta ir keičiasi nuo savęs į išorę. Plinta nuo savęs į išorę, tarsi to lašo forma, viskas prasideda nuo savęs. Jeigu mes norim didinti pasitikėjimą, mes turim didinti pasitikėjimą iš pradžių savimi ir paskui tas pasitikėjimas augs ir kitų akyse. Viskas vyksta iš vidaus į išorę. Ir klausimas jums, kur jūs papuolate tarp patikimųjų ar tarp nepatikimųjų. Ir autorius siūlo tokį trumpą savianalizės testą. Ar jūs norite daryti? Taip. Taip. Tai tada mes duosim. Iš karto sakau, kad testo mums rezultatų pristatinėti reikės. Jis yra individualus ir anoniminis, kur to atlikite jis savo. Čia po 2. 1, 2, 1, 2. Teiginiui esančiam kairėje apibrėžėt 1, jeigu dešinėje apibrėžėt 5, jeigu kažkur per vidurį ir žymėt kažkur per vidurį tarp tų skaičių. Kada užpildysit visas 4 dalis, suskaičiuokite kokią sumą ties dalim ir paskui suveskite vieną bendrą sumą. Pirmas, antras turiu. Tam vienas pušis lapas, kelinto trūksta.
Tai kažkur vieną pribraukti. Jeigu jūs čionai, ne visai su šituo sutinkat, bet truputį daugiau su šituo negu su šituo, tai laukia 2. Jeigu per vidurį, tada 3. Jeigu labiau su šituo 4, jeigu visai, tada 3. Kažkurį vieną skaičių reikia pribraukti. Aš jums galėsiu duoti šius, jeigu nori. Ne, bet kai mes grįžtam vėl. Na, dar porą minučių čia greitai. Čia jūs darote man savo. Namuose kiti darbai laukia.
paskui sudėkit bendrą sumą. Sudėjo bendrą sumą, žinau, paskaitykit, kad jis rašo apie tą sumą. Dažniausiai galima atspėti, kad žmonės baigia daryti testą, nes vieni tai būna, kiti o kiti juokės, tai tiek juokės. Jo, o kiti taip susilenkia rankinuką ir paslėpia. Iš tikrųjų ir autorius rašo taip, sako, geroji žinutė yra ta, kad visiškai nesvarbu, koksai rezultatas yra dabar pas jūs. Geroji žinutė yra ta, kad dėka to, jeigu jūs suprasit, iš ko tas pasitikėjimas susideda, kokios dalis, kaip kelia pasitikėjimą, kiek kelia pasitikėjimas kitais, jūs galite tą skaičių taupyti. Galite pasižymėti ties to testu, kad pirmoji dalis buvo principingumas, tai yra mūsų principai, antroji dalis buvo mūsų ketinimai, atspindėjo, kiek yra patikimi mūsų ketinimai, trečioji dalis, kiek yra patikimi mūsų sugebėjimai ir ketvirtoji dalis, kiek yra patikimi mūsų rezultatai. Ketvirtoji dalis, kiek patikimi rezultatai, trečioji, kiek patikimi sugebėjimai. Jisai siūlo būtinai susidaryti planą, pasirinkti tuos dalykus, kurie jums ties kuriais jūs surinkot mažiau tų skaičių, sudaryti planą ir galiausiai naudojant jau tos 4 patikimo branduolius, galvoti, kaip įgyveninti, kaip būti labiau patikimi. Sako, dalykas sužinojimas, kur tu esi šiuo momentu, labai yra gerai. Tam, kad galėtų žengti kitą žingsnį ir eiti priekį. Taigi, tas pats pasitikėjimas, kaip sako autorius, susideda iš 4 tokių branduolių. Tai principingumo, ketinimo, sugebėjimo ir rezultatų. Pirmosios 2 dalis, principingumas ir ketinimai, yra mūsų charakterio savybės. O sekančios 2, tai sugebėjimai ir rezultatai, yra mūsų kompetencijos savybės. Jisai patikė tokią alegoriją. Sako, tas pasitikėjimas, jeigu jis būtų medis, tai mes principingumu galėtume vadinti ir ketinimais šaknis. Sako, jos nėra matomas. Mes pamatę žmogų, mes tikrai negalim pamatyti nei jo principingumo, kartais galim pamatyti ketinimą. Tai ir bet jos yra labai svarbios. Dėka mūsų principingumo, jeigu jis yra tvirtas ir teisingas, mes galim gerai maitinti visą medį. Sugebėjimai tai tarsi šakos, o rezultatai tai tarsi vaisiai, ant kurių kurie auga ant sugebėjimo šakų. Kiek mes daugiau turim sugebėjimų, tiek medis daugiau turi šakų, tuo daugiau jis gali užauginti vaisių. Taigi šitos 2 dalis,
charakterio ir kompetencija sudaro pasitikėjimo mumis, štai 4 branduoliai. Ir apie kiekvieną iš jų, tiek kas tai yra, tiek kaip tai ugdyti. Taigi pats pirmasis branduolys – principingumas. Principingumas, tai pasak autorius tada, kada žmogus tiek elgiasi, tiek šneka, taip pat jis kaip viduje, išorėje. Ir turi drąsos elgtis taip, kaip diktuoja jo vertybės. Jis ir pateikė vieną tokį pavyzdį. Sako, 2005 metais Amerikoje vyko atviro teniso turnyras. Ir kovojo Endis Rodikas su Fernandu Verdasku. Buvo labai lygi kova ir lemiamas buvo paskutinis setas, kur lemiamas mušimas. Galiausiai smūgiavo tas Fernandas Verdasku ir teisėjas užskaitė, kad jo kamuoliukas nusileido už linijos ir pergalę priskiria Rodikui. Tačiau atsitiko toksai dikto incidentą neturintis įvykis, kad pats Rodikas priėjo prie teisėjo ir sako, ne, kamuoliukas vis tik nusileido šitoj pusėj linijos, tai yra aikštelė. Tai sako, yra duobutė, galite patikrinti, iš tikrųjų laimėjau ne aš, o laimėjo Fernandas. Teisėjas visi saugumo, bet patikrino tikrai taip, duobutė buvo tenai ir priskiria pergalę tam Verdaskui, kad jinai ją išrodė. Tačiau, kaip sako autorius, ir kaip paskui sakė pats Rodikas, nesvarbu, kad jis nelaimėjo to čempionato ir galbūt didelės ten pinigų sumos, jis laimėjo kur kas daugiau. Jis laimėjo pasitikėjimą. Anksčiau visą laiką sakys, kad taip, tas žmogus elgiasi pagal principą. Ir aišku, klausimą, kaip jis būtų jautęsis, turėdamas pergalę, turėdamas pinigus ir žinodamas, kad vis tik tas kamuoliukas tik buvo tenai vidurį, o ne išvėlė. Visi tai mato. Žodžiu, tas principingumas tai yra turėjimas drąsos padaryti taip, kaip sako tavo principai. Ir jeigu lyginant su medžio ligorį, tai tarsi šaknis. Jeigu mūsų principai maži, tai mums tai trukdys augti ir gauti rezultatus. Ir pateikė tokį pavyzdį, sako, jeigu mes visi esame sutikę žmonių, pakankamai gabių, turinčių gerus ketinimus ir pasiekiančius gerus rezultatus. Bet apie juos dažnai galima pasakyti, kad tikslas pateisina priemonės. Žodžiu, savo principus kaitalioja kaip polinės. Sako, tokie žmonės tikriausiai nėra patikimi. Tokie žmonės nėra patikimi, mes jais nepasitikime. O jeigu norim būti tiek patikimi patys, tiek ir kiti būtų, mumis pasitikėtų, mes turėtume būti principingi. Kaip ugdyti principingumą? Pateikė jis ten kelias sąlygas. Pirmiausia, reikia įsipareigoti savo, turėti poziciją ir būti atviriem. Šiek tiek apie įsipareigojimo sąlygą. Jis pateikė tokį atsitikimą, sako, čia prieš kelis metus buvo toks atvejis, kad jam uždavė sukurti tokį seminaro ciklą. Ir aš labai ilgai dirbau iki 2, iki 3. Savo buvau įsipareigojęs, kad kiekvieną rytą 1 valandą anksčiau kelsiuosi ir darysiu mankštą. Taip atsitikdavo, kad aš padirbęs tenai iki 2-3, jau iš ryto niekaip nesikeldavau, vis spausdavau snus, nusnausti tą žadintuvą ir taip jau, sako, visą valandą aš tenai ir prasivartydavau toj lovą. Atsikėlęs nei gerai jausdavausi, nei pasportavęs, nei ką. Sako, po kurio laiko labai pradėjau jausti kažkokį vidinį nepastenkinimą. Bandžiau atrasti, kodėl taip yra ir tikriausiai atradau, kad būtent šitas rytinis neatsikėlimas sukelia man tą jausmą. Atsiprašau. Tai ką sako padariau? Savo labai griežtai pasakiau. Prieš eidamas miegoti 2-3 valandą. Jeigu aš jau nusprendžiau, kad aš esu labai pavargęs, aš tą laikrodį pasisuku tą 1 valandą į priekį ir ramiai tą 1 valandą pramiegu. O jeigu vis tik nusprendžiau, kad nesu aš tiek daug pavargęs, galiu pasikarto, tą laikrodį pasukdavau valandą atgal ir nuo tos dienos pradėjau keltis. Tai tą valandą. Gal ir sako, tas jausmas blogas nepasitikėjimas savim dingo. Tas jausmas dingo. Dėl to įsipareigojame savo, vėlgi susijęs su mūsų principais ir principingumu. Čia toliau, sekantis branduolys yra ketinimai. Ir apie ketinimus mums gali papasakoti filmukas.
jisai pjauna, nukrita, įsikrita į vandenį. Žodžiai, jisai kaip vejasi. Galiausiai nukrito jis nuo tavęs kaip kriokai. Lentiniai atsirado. Stumdė spindą, fabrike. Uždarė. Dabar sako, taip aš tai spindai atsirandau, sako, tai mane čia įgrūdo. Sako, neįtikėt, ar tai bei brangioja? Sako, jo, tikrai sako, tai va, tai tiek apie tuos ketinimus. O jeigu rimtai, tai ketinimai parodo mūsų tikruosius tikslus. Ir autorius sako, kad jeigu mes apgaudinėsim žmonės, turėsim vienus ketinimus, o elgsimės kitaip, išaiškėjus tai klastai, mes pasitikėjimas mumis labai kris. Dėl to siūlo visą laiką turėti ketinimus ir juos rodyti tokius, kokie iš tikrųjų yra, kad tas pasitikėjimas mumis savo. Tai aišku, turėti gerus ketinimus. Kaip juos parodyti, tai pirmiausia išanalizuoti motyvus, apie juos pranešti ir rinktis perteklių, priešingybę stygimą. Nežinau, ar Dalia kalbėjo apie tai, bet tai tie visi pavyrus šeimos atstovai kalba apie tai, kad dažnai laimėti gali abu. Nebūtinai vienas turi pralaimėti, kad kitas laimėti. Mes iki šiol gyvenam taip, pasiūlo gyventi tą narę paradigmą, kad laimėti gali abu. Trečioji alternatyva. Sekantis branduolys, tai jau yra iš mūsų kompetencijos, tai yra sugebėjimai kaip talento ir įgūdžių viskuo, kurį leidžia mums veikti ir savo srityje. Ir jisai siūlo pagalvoti apie vieną tokį pavyzdį. Sako, pas mane kompanijai dirbo labai geras lektorius. Jis buvo tikrai puikus lektorius, mokymų specialistas ir tiesiog numeris vienas. Visi jį samdydavo, visi jį girdavo, jis buvo labai mokama didelė alga. Ir po kiek laiko jisai sumanė būti tos skyriaus vadovas. Dar Stefanas Korėjas bandė jį apkalbėti, sako, čia esi numeris vienas, kaip lektorius, gal tu dar gal tavo atlyginimas, gal kažko kito. Ne, sako, aš noriu vadovauti tam skyriui, kad aš čia galiu su tais mokymas. O kaip skyriaus, aišku, jį paskyrė skyriaus vadovas, nes jo pasitikėjimas buvo jo didžiulis. Kaip skyriaus vadovas, jis parodė labai vidutinius rezultatus. Tas skyrius pradėjo veikti nebe taip pelningai, santykiai tenai žmonių pašlijo ir kas atsitiko, aišku, vėl jis susitiko šnekėjosi, sako, gal vis tik tu pereiki į tos mokymus atgal, jo nuomonė buvo kita ir netgi jų keliai išsiskyrė, jis turėjo išeiti iš organizacijos. Tai sako, kas atsitiko, tas žmogus tikrai buvo principingas, turėjo tikrai gerus ketinimus ir kaip lektorius parodė labai gerus rezultatus. Tačiau būtent tai vietoje, būtent skyriaus vadovo vietoje jisai neturėjo sugebėjimų. Jis parodė labai vidutinius sugebėjimus, dėl to gavosi nesėkmė. Tai yra vienas iš 4 branduolių, tai yra mūsų sugebėjimai, tai srity, kurį veikia. Jeigu tai sugebėjimai geri, stiprus, dėl to mes jiem atiduosim kitiem. Autorius sugebėjimus išskiria tokias mažesnės dalis. Tai yra talentai, požiūriai, įgūdžiai, žinios ir vadovavimo stilius. Apie žinias labai įdomų nutikimą autorius savo knygoje aprašo. Sako, vieną kartą vienas seminaro metu, du korporacijos vadovai šnekasi. Sako, jeigu, kada jis jau siūlė tuos seminarus pirkti, kad ta organizacija gautų už tos mokymus pasitikėjimo, tai du vadovai šnekasi, sako, kas bus, jeigu mes išmokysime savo darbuotojus taip dirbti, bet daug į juos investuosime ir kada jau jie išmoks dirbti pasitikėjimo atmosferą, išeis iš mūsų organizacijos. Tiesiog paims ir išeis. O kitas sako, tu įsivaizduok, kas bus, jeigu sako, jie nesimokys, pasiliks pas mumis ir dirbs pas mumis nemokėdami. Taigi tos žinias yra reikalingas. Taigi čia sugebėjimai šitos 5 dalys.
Kaip išplėsti savo sugebėjimus? Autorius patiria išnaudoti savo pranašumus. Tai yra veikti savo talentų srityje. Jisai pacituoja daug pavyzdžių, daug knygų ir pati raktinių žinutė yra ta, kad sako, kartais mūsų gauti įgūdžiai gyvenime arba gautas įsilavinimas, kitaip mus labai apriboja. Jeigu mes jau pradėjom dirbti ten kokių buhalterių, tai mes jau ten turim tą kompetenciją, žinom, kaip ten dirbti, žinom, kaip veikia programos, ir visą gyvenimą tenai dirbam. Visą gyvenimą tenai dirbam, mes tikrai neblogi tie buhalteriai, mes esame vidutinybės. O galbūt mūsų talentas yra, tarkim, vairavime, mašinos vairavime, ir tu būtų nuostabus numeris 1 lenktynininkas. Bet tu turi labai gerus įgūdžius, jau tenai kaip buhalteris, tu ten esi vidutinė tokia asmenybė. Dėl to, norint savo sugebėjimus gauti pasitikėjimą, visą laiką arba juos išplėsti, visą laiką išnaudoti pranašumus ir dirbti savo talentų srityje. Taip pat visą laiką būkite pasiruošę, tai kalba apie visą gyvenimą mokymąsi. Labai įdomi patikė, kad taip iš tikrųjų, taip kaip keičiasi pasaulis, taip kaip keičiasi visuomenė, taip kaip keičiasi technologijos, mūsų turimų žinių rytoj tikrai nepakanka. Ir sekantis dalykas, žinoti, kur eina, tai yra turėti tikslus. Pacituoja daug žmonių, kurie sako, kad tikrai žmonės seka paskaitos lyderius, kurie žino, kur eina. Jeigu vadovas nežino sprendimo, nerodo iniciatyvos ir nežino, kaip šiai žmonės tikrai paskui neseks. Rezultatai. Paskutinis branduolys, jeigu prisimint medžio alegoriją, tai tarsi yra vaisiai. Dėl tų vaisių yra šaknis, kamienas ir šaknis. Ir kaip tos rezultatus pagerinti? Sako, reikia pirmiausia prisimti atsakomybę už juos. Atsiprašau. Sako, gan dažnai mes akcentuojamės į pačią veiklą. Sako, visiškai nesvarbu, ar tu susitikai su klientu. Yra svarbu, ar tu pardavėjai prekę. Visiškai nesvarbu, ar tu parašei ten tą prašymą. Svarbu, ar tas prašymas davė naudos, jeigu tai buvo projektas, ar gavo dotaciją. Visiškai nesvarbu, ar tu laikaisi dietos. Svarbu, ar tu numeti kilogramus, ar pjaudai. Jeigu pjaudai, tai gal geriau net nesilaikyti. Taigi prisimti atsakomybę už savo rezultatus. Ir antras dalykas, tai tikėtis laimėti. Patikė tokį Pigmaliono mitą. Žinot Pigmaliono mitą, ne? Kažkada Graikijos karalius paprašė skulptoriaus jam išskulptuoti skulptūrą. Ir jam tas skulptorius, kažkaip jam ten buvo pavasaris ar kas, skulptavo gražią labai moterį. Tam karaliui ta skulptūra labai patiko, pasistatė ją tenai pagrindiniai savo meniai ir, žodžiu, gyveno. Kuo toliau, tai labiau jinai jam patiko, jis ten pradėjo su ją sveikinis praeidamas pro šoną, paskui nusprendęs nešti miegą. Jisai buvo vienišas, žodžiu, taip jau atsitiko, po kiek laiko jisai su ją jau pasisveikindavo šitą, atsisveikindavo vakare, pradėjo šnekėtis ir pradėjo melstis dievam, kad jam tą skulptūrą padarytų moterį. Dievė Venera išgirdo ir padarė labai gražią moterį, ilgai laimingai jie kartu gyveno. Žodžiu, žinutė yra ta, kad reikia visą laiką tikėtis laimėti. Jeigu mes nesitikėsime, to ir nebus. Visą laiką reikia tikėtis laimėti, visą laiką reikia tikėtis gauti tą rezultatą. Ir taip pat veržliai finišuoti, tai yra nepalikti nepabaigtų darbų. Vėl medžiam alegoriją, tai 4 branduoliai, principingumas, ketinimai, sugebėjimai ir rezultatai. 2 yra charakterio savybės, principingumas ir ketinimai, 2 kompetencijos, sugebėjimas ir rezultatai. Tai yra 4 patikimumo branduoliai, kuriuos vystant, kuriuos tobulinant, mes taip pasitikėsim savim, kaip mumis pasitikės kiti. Ir kaip teigia autorius, sako, mes suvokia, kas tai yra pasitikėjimas, suvokia, iš ko jisai susideda, galime suprasti ne tik save, bet ir kitą. Kitą kartą būna pažiūrį, klausia, tu jau pasitikė ar ne, kaip čia pasitikė. Sako, iš aklų, tai patikimas, ne? Arba kaip bus nutito. Tai autorius sako, kad būtent prieš tos 4 branduolius išanalizavę, mes galime pažinti, ar kitas žmogus patikė. Ir taip pat, aišku, supratę, kaip tai branduoliai veikia ir kas visą susideda, mes galime kelti savo pasitikėjimo lygį.
kaip ir ten testą atlikta, mes galim kiekvieną tą dalį kelti. Antroji pasitikėjimo banga, kada mes pasitikim savim ir žinom, kas tai yra, mes galime pasimokyti pasitikėti su partneriais santykiais. Labai autorius iš tikrųjų jis tą ir daro, jisai kompanijose diegia šitas pasitikėjimo sistemas, tai yra siūlo antroji pasitikėjimo bangoje esančių 13 elgesio tipų. Taip elgesi žmonės, 13 elgesio tipų, kad tas pasitikėjimas auga. Ir jisai pasitikėjimo augimą siūlo įvardinti tokią įdomų naują terminą pasitikėjimo sąskaitą. Sako, jeigu banke mes atsidarom sąskaitą, ten įnešam litus, tai tie litai ir yra, dar galbūt auga procentų. Jeigu nuimam, tai tų litų mažėja. Tai lygiai taip pat yra su pasitikėjimu. Jeigu kažkas mumis pasitikim, tai ta sąskaita pasitikėjimo auga, jeigu mes ją auginam. Jeigu mes kažką elgiamės arba atlikom kažkokį tai netinkamą veiksmą, tai ta sąskaita sumažėjo, nes pasitikėjimas mumis nukrito. Ir kaip ir sakiau, 13 taisyklių, kurios padės kaupti pasitikėjimo sąskaitą. Tos taisyklės yra iš tikrųjų universalios, veiksmingos ir tiek metų, kiek dirba su organizacijomis Linas Kovėjus, tos taisyklės tikrai duoda puikių rezultatų. Kaip ir matėme prieš tai tyrimus, organizacijos pradėjo uždirbti po 3 kartus daugiau pelno, jeigu pakelia savo organizacijų pasitikėjimo lygį. Taigi, pirmasis elgesio tipas, arba pirmoji taisyklė, tai visą laiką kalbėti tiesiai. Ir autorius sako, kad tai, retas kuris iš žmonių atėjęs jau taip pat yra ir meluoja. Bet gan dažnai mes tiesiog nutylime tiesą, arba pasakome ne viską, taip norėdami manipuliuoti su žmonėm. Ir kada šita klastotė paaiškėja, tą pasitikėjimo sąskaitą mumis krenta. Dėl to sako, visą laiką reikia sakyti tiesiai šviesiai, kaip yra, ir nevynioti, kaip mes lietuviai sako, nevynioti į vakarą. Jis pateikė tokį vieną pavyzdį. Sako, vienas mano draugas turi kompaniją ir nelabai didelė kompanija, nedaug tų žmonių, bet, sako, tas vadovas turi tik kietą vadovavimą stilių. Sako, tie darbai turi būti padaryti ir turi būti padaryti taip. Jeigu ne, aš tave atleisiu, nes tu nebūsi pelningas, tu neši nuostolį organizacijai. Tai kada, sako, kada žmonės tai žino, kad tikrai šitie darbai turi būti padaryti, turi būti toksai pelningumas, jeigu ne mūsų atleis, sako, ir patys žmonės tada susimotyvuoja ir dirba geriau ir ta organizacija visai jo sėkmingai eina. Žodžiu, taip kaip kiti tenai bando visi kaip motyvuoti, sako, čia paėmė tiesiai šviesiai ir pasako. Kalbėkit tiesiai, tai žiūrė. Taigi, kaip vystyti, kaip gerinti šitą savo gebėjimą, kaip šitą taisyklę, tai yra kalbėti tiesiai ir padaryti tinkamą įspūdį, rodyti žmonėms savo tikrąją poziciją ir vadinti daiktus tikraisiais veidais, nemanipuliuoti. Antrasis elgesio tipas tai pagarbos rodymas. Pateikė vieną labai įdomų pavyzdį su pagarbos rodymas. Vieną verslo studentę, belaikydama galutinį egzaminą, magistro studijai, pas profesorių atsakinėjo į klausimus. Ir ne visai gerai atsakinėjo į tos klausimus. Sako, profesorius, liko tau paskutinis klausimas. Gerai. Sako, koks yra tavo bendrabučio valdytojos vardas? Aš kaip žinai, sako, sako, aš vis magistro mokslus baigiau, ką man čia dabar tos valytojos vardą reikia žinoti. Tai labai pražytas profesorius ir paaiškina. Sako, jeigu tu nori būti gera vadovė, o čia šitie mokslai yra apie vadovavimą, tau turi rūpėti kiekvienas žmogus. Tau turi rūpėti kiekvienas žmogus. Ir lygiai taip pat ir namuose. Jisai pateikė, sako, mes galime elgtis ne tik darbe, bet ir namės, pateikė savo šeimos kelis pavyzdžius. Sako, kad dažnai, kai mes būdom maži, tėvas mus prašydavo padaryti tam tikrus kažkokius mažus darbus, kad pradžiuginti namą, kad išnešti kažkokius šiukšles ar dar kažkaip. Taip, bet sako, išaugo tai į kitokio lygio, tiek mes išmokom, kad mums nebūdavo sunku eiti su savo jaunaisiais broliais ir sesėm, kad persirengti kažkokiais princesėm nakvoti ir žaisti. Žodžiu, tie jau užaugę vyresni vaikai, visą laiką rodydavo pagarbą ir mažesniems. Vien dėl to, kad išmoko rodyti pagarbą savo
Ir pagal James O'Toole, kad siekiai savo lyderių ima pasitikėti tada, kada jis juos gerbia. Trečiasis elgesio tipas tai yra skaidrumas. Kovėjai sako, kad norėdami kurti skaidrumą, mes turime sakyti tiesą, kad žmonės mūsų žodžius galėtų patikrinti, neturėti slaptų kėslų, neslėpti informacijos. Viskas, aišku, paprasta. Apie ketvirtas elgesio tipas, tai yra klaidų taisymas. Klaidų taisymas. Autorius sako, kad klaidas reikia taisyti vos tik jom atsiradus, vos tik suklydus, neatidėti ilgesniam laikui ir taip pat ištaisyti šiek tiek su avansu. Jis pateikia tokį pavyzdį, sako. Amerikoje gan dažnai būna taip, kad jeigu kažkas nepasisekė gydytojui, dažnai klientas duoda tą ligoninę, tą gydytoją į teismą. Jisai analizavo statistiką ir pažiūrėjo, kad kai kurie daktarai nėra taip daug duodami į teismą, nors ir daro tų klaidų panašiai. Ir paklausus tos gydytojus, išaiškėjo, kad jie labai aiškiai ir nuoširdžiai atsiprašydavo savo klientų. Žodžiu, atsiprašymas iš karto ir šiek tiek finansavimas leidžia mums kelti pasitikėjimą mumis. Lojalumo rodymas. Autorius sako, kad lojalumo rodymas yra taip pat reikalingas ir tai yra pripažinimas žmonių, kurie dirba kartu su mumis. Pateikia tokį pavyzdį. Sako, jeigu įsivaizduotum, kad mes šnekam keturiese apie kažkokius dalykus. Taigi vienas žmogus išeina ir šalia tavo draugas praėjo apie tą žmogų apkalbėti. Aha, toks ir toks. Ir sako, kaip aš jausiuosi, jeigu žinau, kad aš taip pat turiu išeiti, galbūt taip pat apkalbės ir apie mane. Sako, visą laiką reikia su kitais, prie kitų žmonių šnekėti taip, apie kitus žmonės, tarsi jie būtų šalia. Žodžiu, nemeluoti ir nemanipuliuoti. Taip pat, aišku, jeigu rodome lojalumą, reikia lengvai pripažinti kitų žmonių nuopelnus ir neskleisti privačių kitų žmonių informacijos. Ir aišku, kad dažnai čia, kas susijęs su mumis, prie lietuviškų tokių veiklų, kad gan dažnai mes darom projektus ir autorius sako, kad lyderis visą laiką kitam priskiria daugiau tų nuopelnų už tą projektą, ar bent jau neprisiema savo nepelnytų. Jeigu mes neprisiemam savo nepelnytų tų laimėjimų, tada tas pasitikėjimas mumis rauga. Gan dažnai tai pasitinka, kad dviese daro, per pusę jie tenai vienodai daro, bet tačiau vienas nori vis prisimti daugiau to pasitikėjimo, daugiau tų nuopelnų savo. Kai žmonėms pasitikėjimas neauga. Šeštasis elgesio tipas. Pabandykite atspėti, kas tai per elgesio tipas. Aš kviečiu mane nerodyti. Bekaštis buvo Mukas. Iš tikrųjų, aš irgi neatspėčiau, bet iš tikrųjų čia buvo tam, kad jūs nesušypsotumėte. Šeštasis elgesio tipas yra rezultatas. Šeštasis elgesio tipas yra rezultatas. Tai turim rezultatus pasiekti,
Ir kada mes pasiekėm rezultatus, mes plečiam pasitikėjimą savimi. Autorius sako, vienas iš jo kompanijos padalinių, čia pavyzdys, sako, vienas iš mano kompanijos padalinių, tiesiog, visi sakydavo, kad jisai tenai nieko nereikia. Tie tikslai, kurie jie buvo iškelti, kaip ir buvo įgyvendinti, tačiau pinigų jie neuždirbdavo. Ir sako, ką aš padariau, susikviečiau tą savo padalinį ir pasakiau, kad man per 2 mėnesius jūs ten uždirbtume tam tikrą sumą pinigų. Jeigu ne, mes tiesiog jį išformuojame. Aišku, iš pradžių tenai to padalinio darbuotojai labai nesutiko, po poros dienų atėjo, sako, paprašė daugiau termino, sutiko tai atlikti, bet aš savo gan griežtai laikiausi savo. Ir ką jūs galvoja, po 2 mėnesių, iš tikrųjų rezultatus pasiekė, ta jų vystomės sritis pradėjo augti ir visos kompanijos pasitikėjimas kompanijos iš tikrųjų labai išaugo. Vien dėl to, kad jiem parodė rezultatus. Tad sako, rezultatai yra labai svarbus mūsų pasitikėjimo ramstis ir kaip tuos rezultatus pasiekti. Tai pirmiausia, susikurti pasiekimų sąrašą, susidaryti tikslus, ko nori. Antra, daryti tą, kam esame pasamdyti, nebesimti daugiau papildomų darbų, kad nedaryti kažko kito, negu kad reikalauja iš mūsų vadovai, nežadėti per daug, nedaryti per mažai ir neieškoti pasiteisinimų, kad negali kažką padaryti. 7. elgesio tipas. Elgesio tipas yra tobulėjimas. Reikia nuolat tobulėti, nuolat plėsti savo profesinius gebėjimus. Ir autorius sako, kad esamų profesinių gebėjimų tikrai rytoj nepakanka. Jeigu jų pakanka šiandienai, po metų jų nebepakaks. Ir reikia visą laiką kurti grįžtamo ryšio sistemas. Tai yra ne tik mokytis iš savęs, bet visą laiką stebėti ir klausti kitus, ko man trūksta ir kaip reikia daryti. Jis pateikė tokį įdomų pavyzdį apie slidinėjimą. Sako, kad aš buvau jaunas, aš visą laiką labai mokinausi slidinėti. Dažnai važiuodavau slidinėti. Sako, su kiekvienu nusileidimu nuo kalno, aš vis daugiau išmokdavau triukų. Sako, jau po kiek metų gan puikiai slidinėjau. Dabar, sako, šitam amžiui, aišku, taip neberizikuoju, taip nebeslidinėjau. Bet sako, kaip tas mokymasis vyko, tai klaidų metodų. Sako, aš grūdavau, tam, kad negriūt visi, kaip bandydavau įsisaugot. Nuo to tobulėt niekad nereikia bijoti klaidų, sakau. Visą laiką mes darome klaidų, svarbu iš tų klaidų įsimokyti. 8. elgesio tipas tai yra tikrovės pripažinimas. Tai remiasi drąsa su sąžiningu ir sąmoningumu. Tikrovės pripažinimas. Ir gan dažnai savo autorius, tiek organizacijos, tiek mes patys vengiame tikrovės. Bet dažnai mes jos vengiame, nes tai yra sunku, galbūt kitam sunku tai priimti, galbūt tai skaudu, o galbūt mums tai kažkaip grėsia kažkokiais sankcijom ar atlyginimu sumažinimas. Ir mes tos tikrovės pervengdami kažkaip manipuliuojam arba iškreipiam informaciją. Tai menkina pasitikėjimą mumis. Sako, jeigu mes norim tą pasitikėjimą pripažinti ir nebijoti tų klausimų tėvų, neturėti tikrųjų problemų ir nesiekti galvos mėlį. 9. elgesio tipas tai yra lūkesčių išsiaiškinimas. Taip, tai aišku, tarti reikia patvirtinti lūkesčius, nenuvilti kitų žmonių ir nemanyti, kad jų lūkesčiai aišku savaime. Norėjau pažaisti su jumis tokį labai lengvą žaidimuką atsiputimą. Tai apelsinai. Čia jau ne iš tos knygos, čia iš konfliktų valdymo teorijos. Tarkim, yra vienas apelsinas. Bet 2 žmonės jo labai nori. Tai baisiai nori, kad pagatavi ten jau tas kaktas sumušo. Kaip jūs siūlytumėt jiem dabar šitą situaciją išspręsti? Tiesiog. Abudu žmonės labai nori apelsiną. Sielo nori tas apelsiną ir paskaitelę pasidėlį. Taip, bet netinka. Vienas nori visą, kitas visą apelsiną. Nedėti vieną. Ką daryti? Kaip sakėt? Pasiūlyti kitam saldainį. Kitam saldainį pasiūlyti. Kada? Pusiau padaryti. Labai abudu nori. Abudu baisiai nori. Neduot ne vienam. Neduot ne vienam. Jau jie dvies, jau vis tiek vienas kažkuris. Išvardina vienas kito, kieno stipresni argumentai, dėl ko jūs nori. Žodžiu, kuris stipresnis arba kuris labiau tą nori. Gal vienas nori dėl to, kad
Reiškia pasidalinti. Ai, tai jau tas teisėsis. Kitas sakys, aš noriu, kad jau ištroškęs labai. Žodžiu, čia argumentai, čia sakė pusiau kažkur, ne? Kaip kokias darėm vėl? Nei vienam iš visiems. Pasidalinti. Kai nesugebės, tai praeis ir noras. Nesugeba, tai nereikia. Pagalvok, gal net nuo Vaikas ar suaugęs. Du savo. Draugiškus yra padovanoti trečiam. Trečiam padovanoti, ne? Jo, iš tikrųjų čia iš dalios galėtų atsiminti trečioji alternatyva. Bet kadangi aš nekoju apie lūkesčius, tai situacija su tais dviem žmonėm buvo tokia. Vienam to apelsino reikėjo, kad suvalgyti tą minkštimą, o kitam reikėjo žievelės, kad pasikvėpinti savo stalą. Tai kadangi jie vienas kito lūkesčių nežinojo, tai ir pešėsi iki negalėjimo. Ten vienas norėjo pačiam, bet kitas kaip. Žodžiu, šia alternatyva arba lūkesčių išsiaiškinimas yra labai svarbu. Gerai. 10. elgesio tipas tai yra atsakingumo praktikavimas. Autorius sako, kad tada, kada mes būsim atsakingi patys prieš kitus ir reikalausim atsakingumo iš kitų, tas pasitikėjimas mumis auš. Ir jeigu aiškiai nustatysime ir pranešime žmonėms apie savo pasiekimus ir prašysime, kad jie praneštų mums apie savuosius. Taip pat reikia, aišku, nulemtas atsakomybės ir prisimti šiek tiek daugiau kaltės, negu kad būna kaltė. Jisai čia tokį primena palyginimą, kad jeigu tu esi organizacijos vadovas ir žiūri į savo organizaciją, tai sako, gali žiūrėti, jeigu organizacija veikia gerai, jeigu pasiekia rezultatus, tai gali žiūrėti kaip pro langą ir matyti tos žmonės, kurie tai daro į savo kabineto langą. Jeigu organizacija veikia blogai ir tu rezultatą nepasiekia, arba yra kažkokios bėdos, vietoj lango įsivaizduok veidrodį. Žiūrėkite veidrodį ir matyk, kas padaro tas bėdas, matyk save. Dėl to reikia šiek tiek daugiau prisimkalties negu kitiem. 11. elgesio tipas tai yra pirma išklausykite. Pirma išklausykite, tai reiškia, prieš pradėdami kalbėti, prieš reikšdami savo nuomonės, reikia suprasti kitą, įvertinti ir išklausyti. Ir iš tikrųjų, gan dažnai, kada jau kitas pradėjo šnekėti, mes tiesiog susiformuojam nuomonę, ką jis norėjo pasakyti ir savo mintyse galvojame jam atsakymą. Kartais net neišklausom ir neišgirstam. Tai nekelia pasitikėjimo mumis. 12. elgesio tipas, tai įsipareigojimų laikymasis. Tai jeigu mes prisimam įsipareigojimą, su kuriuo žmogų vilti, jeigu išpildom šitą įsipareigojimą, atsiranda pasitikėjimas. Jeigu įsipareigojimą neišpildom, pasitikėjimas, žinoma, žlunga. 12. elgesio tipas. 12. elgesio tipas. Įsipareigojimą. 13. tai pasitikėjimo išplėtimas. Autorius pateikia tokį įdomų pavyzdį. Sako, JetBlue Amerikoje žinoma kaip labai gerai klientus aptarnaujantį oro bendrovę. Tačiau jinai tuo pačiu ir labai sėkmingai veikia. Analizavus kodėl, paaiškėjo, kad jinai samdo tom operatorių, kurie užsakinėja skrydžius ir informuoja klientus žmonės, kurie dirba namuose. Tai dažniausiai yra mamos, auginančius vaikus ir randančius laiko prisėdę prie kompiuterio, atlikti sakymus ir skambinti žmonėm. Kiti to nepraktikuoja, nes sako, kaip čia tai jeigu žmonės ne ofise, jeigu žmonės ne prie tavęs, neturi tiesioginio vadovo, tai jie blogai dirbs. Jie pasirinko kitą kelią, jie tai žmonėm pasitikėjo ir sako, labai gavo gerą rezultatą. Tie žmonės, kuriais jie organizacijos savininkai pasitikėjo, tą pasitikėjimą labai įvertino ir labai puikiai dirbo. Ir dėl to ta organizacija, žinoma, kaip yra, tos žmonės visiškai neturi tos vadovybės. Tas ryšys labai veikia, kad vadovai išvietė pasitikėjimą tai žmonėm, kad ir jie yra ne ofise, tie žmonės ir jiems sutaupė pinigų ir tuo pačiu labai gerai aptarnavo klientus. Taigi pasitikėjimo išvietimas mums padeda. Taigi, apibendrinant, galima sakyti, kada išmokome pasitikėjimo sąskaitą,
tiesiog besimokindami bendrauti su kitais galime kaupti pasitikėjimo sąskaitą. Pasitikėjimą pagal autorių, sako, galima ne tik tai kaupti, bet ir išplėsti. Reikia išplėsti protingai. Ir, sako, gan dažnai auditorijos su manęs sako, nu gerai, čia su pasitikėjimu, viskas su jo tvarkoj, mes čia matom, kad čia reikalingas, bet mes negalim pasitikėti visais. Mes negalime eiti per žmogaus, taip aš taip pasitikiu, jeigu jis mums nėra patikimas, jeigu mes jo nežinom. Tačiau autorius turi labai paprastą atsakymą. Taip, kad pasitikėjimą reikia išplėsti protingai, bet jeigu mes nepasitikim, mes savo tarsi užsistatom sieną. Jeigu mes nerizikuojame, mes daug galim prarasti. Ir kartais ta nauda būna didesnė. Aišku, kaip tą pasitikėjimą protingai išplėsti, tai yra du dalykus reikia įvertinti. Pirma, tai polinkis pasitikėti, kad mes esam šiaip linkę pasitikėti žmonėm. O antra, tai gebėjimą išanalizuoti situaciją. Žodžiu, reikia visą laiką galvoti, kad tuo žmogum galima pasitikėti, tačiau prieš priimant sprendimą visą laiką reikia gerai išanalizuoti situaciją. Pasisudinamus, galbūt, aišku, jeigu tai yra visiškai ateina į banką, pasiskolinti pinigų, sakykime, iš gatvės kažkoks prastėms yra viskas, mes tą situaciją įvertinam ir jos tai audituoja. Taigi prieš pasitikinti reikia išanalizuoti situaciją. Polinkis pasitikėti širdies savybė, o gebėjimas analizuoti situacijas, tai žinoma mūsų daug kompetencijos, pamatyti galimas reikšmes, daryti logiškas išvadas ir priimti teisingus sprendimus. Ir autorius savo knygoje dar turi vieną skirstį, tai pasitikėjimą, kurį, kaip ir sakė, galima sukurti, galima palaikyti, puoselėti, taip pat galima atkurti. Sako, tas situacijos, kada žmonės praranda pasitikėjimą galutinai ir negrįžtamai yra labai retas, dažniausiai susijęs su šeima. Taigi, turime suprasti, norėdami atkurti pasitikėjimą, kad pasitikėjimas nėra duodamas visam laikui. Jis, aišku, gali būti sužlugdomas ir ką daryti, jeigu mes jį praradom. Tai pirma, tai reikia išnagrinėti, kur mes jį praradom, pasinaudoti galima keturiais pasitikėjimo branduoliais. Ar tai yra dėl mūsų principų, ar dėl to, kad mes kažkaip parodėm kitus ketinimus, negu buvo iš tikrųjų, ar dėl to, kad mes neturėjom pakankamai sugebėjimų, ar dėl to, kad nerodėm rezultatą. Ir turim suvokti, kad pasitikėjimo susigrąžinimas, tai žmonių nuomonės ir tikėjimo mumis atgaivimas. Tai mes neturime pataisyti kitų žmonių. Mes turime elgtis taip, kad tie žmonės pradėtų mumis pasitikėti. Gan dažnai savo žmonės bando pataisyti, įtikinti kitus žmonės, kad, čia jūs keistate, kad taip nėra. Iš tikrųjų, mes turime keistis patys ir mes turime elgtis taip, kad tie žmonės mumis pasitikėtų. Pacituoja kinų tarlę, kad sako, geriausias laikas pasodinti medį buvo prieš 20 metų. Kitas geriausias laikas yra dabar. Sako, jeigu mes norime atkurti pasitikėjimą, reikia pradėti čia ir dabar, išanalizavus, kodėl taip atsitiko, tiesiog šauti į priekį. Ir autorius teigia, kad mes gimstame linkę pasitikėti. Tačiau gyvenimo patirtis, daugiau arba mažiau, mums tą pasitikėjimą sunaikina. Vis dėlto polinkį pasitikėti galima išsaugoti arba atkurti. Ir parodyti pasitikėjimas kitais žmonėms dažniausiai uždega dvasią, padeda siekti rezultatų darbe, prasminius santykius su žmonėm, darbe ir gyvenime. Ir svarbiausia, kad pasitikėjimas leidžia pasinaudoti, galima pasitikėjimą naudotis bet kokia gyvenimo situacija. Tai aišku, autorius siūlo pasinaudoti pasitikėjimo greičiu. Ir ant pačio galo, 3 žodžiai, kurie gali apibendrinti visą šitą pristatymą. Ką norite sužinoti? Skaityk.